Mūsų regione vyksta teigiami pokyčiai. Čia veikia stipri kolegija, kurioje mokosi daug šaunių studentų. Aš manau, kad mūsų laukia puikia ateitis. Šiaulių miestas vakarinėje Lietuvos dalyje. Regis yra nemenkai nutolęs nuo Europos centro. Bet Nedas Jurgaitis, Šiaulių kolegijos vokiečių kalbos dėstytojas, savo mokslinėje veikloje siekia pasaulinio lygio. Jį labai domina lyginamoji kalbotyra, bet dėl nedidelės tyrimų patirties jam būtų sudėtingai nešti reikšmingą indėlį į akademinį pasaulį. Nedo perspektyvos pasikeitė po to, kai jis išklausė specialų mokymo kursą, kurį iš dalies finansavo ES Europos socialinis fondas. Šiame kurse buvo dėstoma apie tyrimų metodologiją ir tyrimų rezultatų parengimą. Dalyvaudama šiuose mokymuose, Neda sutiko geriausių ir žymiausių Europos mokslininkų bei universitetų dėstytojų. Dabar Nedas ketina rašyti daktaro disertaciją ir tapti dėstytoju su mokslo laipsniu. Nedas ir jo žmona, auginantys naujagimę dukrą, tikisi, kad jų laukia geri laikai. Dalyvaudamas šioje programoje įgijau vertingos patirties. Tai padėjo man patobulinti darbo ir tyrimo metodus. Manau, kad tai atvers naujas perspektyvas man ir mano šeimai.